treneris turbūt vėlgi tas tradicinis, kaip visada, klausimas, kas nutiko, kad Juventus komanda šiandien prieš Baltijos krepšinio lygos elito diviziono outsideris atrodė tarsi vaikų komanda. Todėl, kad nevykdo tas, kas yra pasakyta, ta, ką tarėmės. Tarėmės buvo akcentuota, kad tai yra metanti komanda, kad tai yra komanda, nesvarbu, kai jinai paskutiniai vietoje, kad jinai su visais kaunas ir savo salėj pralošė po 2 taškus, po 3, po 4 taškus. Ir tikrai tai yra, tai yra komanda, kuri galinti demonstruoja polantį krepšinį. Taip reikia. Ir vienas iš pagrindinių dalykų buvo, kad uždengti 3 taškus. O po varžybų matos, kad iš 30 patekė 15. Trenerių rungtynės prasidėjo spurtų 16-0 varžovų. Čia koncentracijos tokio galbūt atsipalaidavimas? Aš nežinau, aš nemanau, kad tai yra atsipalaidavimas. Aš manau, gal kaip tik per didelį įsitempimas, gal nežinau. Nes atrodo metė iš tokių padėčių, kur turėjomės. O paskui kaip tik, kada yra sunkus momentas, turi atsiras kažkoks žmogus, kuris galėtų patiem komandą. Aišku, Žydrūnas gal pasijungė, jisai trūktelėjo, bet jau skirtumas buvo atitinkamas. Trenerių rūbiniai rėkėte taip, kad net salė girdės. Iš tikrųjų, tiek daug priekaištų auklėtiniams. Taip, iš tikrųjų taip. Aš pasakiau, sakau, neugi, Liepo yra ant tiek stipresnė už mus. Trenerių antroje pusėje visiškai neleidot Karlio Petrukonio, kuris vakar sužaidė labai solidžias. Šiandien pradžioje buvo sudėtinga, bet kodėl nusprendėt antroje pusėje versiją tik su Romanu Guminiku? Todėl, kad 2 kėlinius jis netidirbo nei puolime, nei gynybai. O su Romanu išėjimu, aš manau, jis atidirbo tą, ką reikėjo. Treneriai jau ne pirmą kartą trūksta mažų žaidėjų indėlio, nes tiek Darius Pakamanis, tiek abudai žaidėjai, tiek mūsų snaiperiai renka pakankamai mažai taškų. Gal tai yra problema į vienas komandas, kad aukštaugiams paramos konkrečiai puolime trūksta iš mažų žaidėjų? Tai trūksta, atrodo, tie metimai nėra tokie, kad jie super sudėtingi, kad mes tu per rankas, atrodo, metai polaisi. Kodėl nepataiko, pas nesuprantu, aš tik tai vieną galiu suvesti, kad tai yra paprasčiausias gal nepasitikėjimas savim. Treneri, kaip vertinat šitą 2 dienų išvyką į Latviją, kokį balą rašytumėt? Būt neigiamą? Kokį balą? 0. Jeigu iš 2 varžybų nei vienos nelaimė, tai yra 0.